Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Agnė ir ketvirtadieniškas naujienų smūgis. Šioje laidoje galybė naujienų, tiesą sakant, šiai laidai būtų užtekę vien bliskono, o mes dar paliesime ir kitas įdomybes iš Lietuvos ir pasaulio. Laidos pabaigoje pralošiu GTA 5 jūsų pasirinktai konsolei, tačiau laidą pradėsime nuo karštų tyrimų, kurie įrodo, ką mes visi, išskyrus masinę mediją, jau seniai žinojame. Žaidimai nepadarys jums nieko blogo. Per pastarąsias kelias dienas pasaulį sudrebino dviejų reikšmingų tyrimų ataskaitos. Visų pirma, JAV mokslininkai pareiškė, kad jiems nepavyko rasti ryšio tarp smurtinių žaidimų ir realios agresijos. Stetsono universiteto tyrėjas Kristoferis Fergusonas pristatė du tyrimus, kuriuose teigiama, kad žaidimuose ar kine matomas smurtas, tai turi menką įtaką realiems žmogaus poelgiams. Tiesa, šie tyrimai yra labiau kontekstiniai, kaip praneša portalas Medical Daily, siekdamas išsklaidyti mitą, kad smurtinis kinas ir žaidimai skatina smurto proveržius, Kristoferis Fergusonas tiesiog paėmė ir išanalizavo faktus. Pirmojo tyrimo metu jis sulygino užfiksuotų žmogžudysčių skaičių ir žmogžudysčių matomų kine ar žaidimuose dažnumą. Šio sulyginimo metu nebuvo rasta jokių sąsajų tarp smurtinių scenų kine ar žaidimuose ir realių nusikaltimų tendencijų. Antroji studija buvo labiau sutelkta į žaidimus. Kristoferis pasitelkė žaidimų reitingavimo agentūros ESAB duomenis ir analizavo smurtinio turinio kiekį žaidimuose išleistuose nuo 1996 iki 2011 metų. Šiuo laikotarpiu smurto žaidimuose kiekis ženkliai augo tiek turinio, tiek vizualių efektų dėka. Vėlgi smurto proveržį žaidimuose, kaip ir technologinis šuolis leido sukurti fotorealistinę smurto scenas, neturėjo nieko bendra su realiais nusikaltimais. Tiesą sakant, tyrėjas pastebi, kad augant smurtinių žaidimų populiarumui, smurtinių nusikaltimų skaičius mažėjo. Tyrėjas nemano, kad realių nusikaltimų mažėjimą lėmė smurtiniai žaidimai. Tai galėjo lemti galybę kitų faktorių, tačiau tyrimo tikslas buvo rasti sąsajų tarp žiaurumo pramoginėje industrijoje ir realiame gyvenime. Tokių sąsajų rasti nepavyko. Tuo tarpu Didžiojoje Britanijoje atlikta ne 10 metų trukusi studija, kurioje dalyvavo 11 tūkstančių vaikų. Šios studijos tikslas išsiaiškinti, ar televizija bei žaidimai gali būti siejami su vaikų elgesio sutrikimais. Britų studija dešimtmetį tyrė 11 tūkstančių vaikų, mėgindami išsiaiškinti, ar jų potraukis televizoriui ir žaidimams lemia kokius nors pokyčius gebėjime telkti dėmesį ir emocinėje vaiko raidoje. Tyrimų vaikų mamos reguliariai pildė anketas, kurių dėka mokslininkai galėjo analizuoti laiką, praleidžiamą prie ekranų ir nukrypimus vaiko elgsenoje. Tyrimo metu nustatyta, kad elgesio sutrikimai pasireiškia tik 7 metų vaikams, kurie nuo mažens prie televizoriaus praleidžia bent 3 valandas per parą. Tačiau net ir tokiu atveju nukrypimai labai nežymūs. Kalbant apie kompiuterinius žaidimus, nenustatyta jokių sąsajų ar potencialios žalos vaiko raidai, bendravimo įgūdžiams ar gebėjimui sutelkti dėmesį. Jei norite detaliau susipažinti su abiem tyrimais, nuorodų ieškokite video aprašyme. O mes grįžtame į Lietuvą, kur Britai filmavo naujausią PlayStation 4 reklamą. Jei sekate mūsų Facebooką, jau žinote, kad šviežiausias PlayStation 4 reklaminis klipas apie vikingų puolimą buvo nufilmuotas Lietuvoje. Akylesni tai galėjo pastebėti tiesiog žiūrėdami klipą, nes jame galima išvysti Lietuvos gatves, nekalbant jau apie pažįstamus veidus. Naujausias PlayStation 4 funkcijas pristatančioje reklamoje nusifilmavo per 100 lietuvių, o 3 pagrindinius vaidmenis sukūrė aktoriai iš Didžiosios Britanijos. Klipas buvo filmuojamas Rumšiškėse. Klipo režisierius į mūsų buities muziejų atvyko iš Los Andželo, o kostiumo dizainerė iš Niujorko. Filmavimo darbai vyko spalio pradžioje ir truko apie porą dienų. Klipe nusifilmavo visa Lietuvos kaskadininkų grietinėlė, vikingų invaziją budėjimo režimu stebėjo medikai, gaisrininkai ir veterinaras. Vis tik Sony vikingai buvo taikus ir specialiųjų tarnybų įsikišimo neprireikė. Reklamos kūrimo darbus Lietuvoje koordinavo kūrybos namai Grandma Enterprise, o karingiausio vikingo vaidmenį sukūręs Adomas Rutkauskas žadėjo detaliai apžvelgti klipo gimimą portale nk.lt. Susidomėjote? Sekite naujienas. Na, o dabar apie reikšmingiausią savaitės įvykį BlizzCon. Ar pastebėjote, kad jūsų dėmesio ištroškė Blizzard ne tik pasikvietė Metallica uždarimo koncertui, bet sukūrė po naujieną kiekvienam šių metų skandaliukui? Nors renginys truko vos porą dienų, jame pakako laiko tam, kad būtų pristatytos viso žaidimų naujienos. Pakalbėta apie priegapės, agresyvų elgesį, sumautus lyverius, moterų diskriminaciją ir ebolą. Tačiau pradėkime nuo karščiausio.
Blizzard dovana komandinių šaudyklių gerbėjams Overwatch. Nauji žaidimų pavadinimai iš Blizzard be jokios abejonės yra ypač retas reiškinys, tad visai natūralu, kad šio metinio BlizzCon renginio žvaigždė tapo naujasis Blizzard žaidimas Overwatch. Stilizuotos grafikos, turtingas herojų sąrašas bei pašėlusios online kovos – tai tik ledkalnio viršūnė, ką mums savo naujaja pirmoje asmens šaudykle ketina pasiūlyti Blizzard. Nors daugelyje šaudyklių esminė žaidimo sudedamoji dalis yra klasės, vietoj to Overwatch čia turėsime herojus. Kol kas paskelbta 12 Overwatch žaidimo herojų, kurių kiekvienas turi unikalias savybes. Beje, kalbėdami apie Overwatch, Blizzard nevengia patraukti per dantį ir kitų kūrėjų, teigdami, kad žaidime bus daug moteriškų personažų, nes juos sukurti nėra sudėtinga, greičiau net priešingai, labai smagu. Remarka lyg ir skirta Assassin's Creed Unity kūrėjams, bet tinka ir Team Fortress ar Counter-Strike puoselėjančiai Valve. Blizzard dėmesio sulaukė ir interneto troliai. BlizzCon atidarymo metu kompanijos prezidentas Mike'as Morhaime skyrė kelis sakinius smurtaujantiems tinkle. Per pastaruosius keletą mėnesių atsirado nežymi žmonių grupė, kuri elgiasi bjauriai. Jie kartina žmonių gyvenimus ir kenkia mūsų kaip žaidėjų reputacijai. Tai neteisinga. Kitoje čato pusėje sėdi kitas žmogus. Jie mūsų draugai, mūsų broliai ir seserys, mūsų sūnus ir dukros. Ragino visus pasisakyti prieš agresiją jų atžvilgių, kalbėjo Mike'as Morhaime. Nemažiau erzinantis dalykas už trolius yra tie, kurie žaidžiant žaidimus online išeina iš žaidimo nesulaukia pabaigos. Ši problema ypač aktuali MOBA žanro mylėtojams, tad su Heroes of the Storm Blizzard nusprendė nebesicatskinti ir spręsti šią problemą griežtai. Pasak žaidimo kūrėjų, žaidėjai, kurie pastoviai palikinėja žaidimus, ilgainiui bus pažymėti kaip lyveriai ir galės džiaugtis atskira matchmaking šaka skirta būtent tokiems žaidėjams. Paprasta ir efektyvu, a? Beje, Heroes of the Storm beta testo data taip pat buvo pranešta. Beta startuoja sausio 13 dieną, o tie, kurie iki oficialaus žaidimo starto kentėti nebegali, jau dabar galite užsiregistruoti battle.net sistemoje. Savaitgalį Blizzard taip pat anonsavo ir naują papildymą savo kortų žaidimui Hearthstone. Nors paskutinysis Hearthstone papildymas daugiausiai buvo skirtas single player žaidimo režimo entuziastams, tačiau netrukus pasirodysiantis Goblins vs. Gnomes išplėtimas daugiausiai dėmesio sutelks į daugelio žaidėjų režimą ir žaidimui pasiūlys net 120 naujų kortų. Naujausias kortas bus galima laimėti arenoje arba nusipirkti žaidime už Hearthstone vietinę valiutą. Blizzard bosas Mike Morhaime džiugavo, kad Hearthstone naujasis išplėtimas dar labiau sumaišys kortas ir Hearthstone pasaulyje atsiras dar daugiau vietos naujoms strategijoms ir taktikoms. BlizzCon'e nebuvo užmiršti ir StarCraft mylėtojai. Jie sulaukė naujienos apie naująjį StarCraft 2 išplėtimą Legacy of the Void. Kaip žinia, StarCraft 2 jau nuo pat pradžių buvo numatytas kaip trilogija, tad po Wings of Liberty ir Heart of the Swarm natūraliai didelė fanų dalis laukė trilogijos finalo ir šio metinio BlizzCon metu jiems pagaliau buvo parodyti pirmieji Legacy of the Void vaizdai. Paskutinysis StarCraft 2 išplėtimas turės naujas vienam žaidėjui skirtas misijas, negana to sulauksime ir naujo režimo pavadinimu Archon Mode, kur du žaidėjai dalinasi vienos bazės kontrole ir unitais. Kol kas dar nėra aiški papildymo pasirodymo data, tačiau mūsų gandonešiai sako, kad išplėtimo nereiks laukti ilgai. World of Warcraft gerbėjai taip pat buvo pamaloninti išskirtinę naujieną. Pagaliau anonsuota, kas sukurs pagrindinius vaidmenis World of Warcraft filme, o aktorių sąstatas tikrai įspūdingas, bet mes pristatysime tik pagrindinę porą. Mano asmeniniu favoritu be abejo tapo Travis Fimmel. Šį iš Australijos kilusį aktorių be abejo žino kiekvienas vikingų gerbėjas. Warcraft'o filme jis vaidins Anduiną Lotharą, jo oponentu taps karingųjų orkų lyderis Durotanas, kurį vaidins Tobis Kebelis. Lietuvos žiūrovams jis žinomas iš Persijos princo ar karo žirgo juostų. Tiksliai World of Warcraft premjeros data nepaskelbta, bet jau aišku, kad ji įvyks 2016-aisiais. Laukdami filmo, Azeroto gyventojai galės ne tik išmėginti netrukus startuosiantį išplėtimą, bet ir susikauti su ebolos virusu. Blizzard paskelbė, kad žaidime atsiras naujas 10 žalių kainuojantis augintinis argi. Visi iš argio pardavimų surinkti pinigai bus pervesti JAV raudonajam kryžiui ir kovai su ebolos epidemija. Argi galėsite įsigyti nuo gruodžio 3 dienos, o prekyba juo truks iki šių metų galo.
Nemalonus incidentas laukia visų cosplay fanų. Oficialia BlizzCon 2014 cosplay konkurso nugalėtoja tapo mergina Brenda Wilson, susimeistravusi gigantišką Shakespeare kostiumą. Deja, bet likus vos minutei iki apdovanojimo, ji krito ir susižeidė koją. Pasirodo, įspūdingas jos kūrinys buvo toks sunkus, kad jį vilkinti mergina negalėjo normaliai judėti, o į renginį atvyko padedama asistentų. Tikimės, kad patirta kojos trauma nerimta, o šis akibrokštas net grasins Brendės nuo ryšto kurti įsimintinus kostiumus ir mes dar išvysime ją BlizzCon scenoje kitą metą. Rezumuodama BlizzCon 2014 norėčiau pasidžiaugti, kad ir Blizzard e-sporto turnyruose kol kas netrūksta įvairovės ir ant nugalėtojų podiumo lipo skirtingų tautų atstovai. StarCraft 2 čempiono titulas, kaip ir pridera, atiteko 17-mečiui kinui, o štai kitose rungtyse visa tautų margalinė. World of Warcraft Arena kovose pirmąją vietą laimėjo komanda Bleach Bones, kurios sudėtyje yra du švedai ir rusas. Hearthstone čempionu tapo amerikietis, parodomai Heroes of the Storm turnyrą taip pat laimėjo JAV suformuota, bet labai marga Cloud9 komanda. Na ir BlizzCon šiais metais. Tačiau laikas sugrįžti į realybę, kurioje egzistuoja ne tik Blizzard. Pažiūrėkime, kaip Advanced Warfare starto savaitė atrodė pardavimų dešimtukai. Pamenate, praėjusią savaitę sakėme, kad ankstoka spėlioti, ar naujasis Call of Duty Advanced Warfare aplenkė savo pirmtaką Ghost. Na, šią savaitę pagaliau turime ir tikslų atsakymą. Kai visi spėlioja, ar serija jau išsikvėpė, Advanced Warfare ėmė ir tapo penktuoju geriausiai startavusiu žaidimu serijoje. Advanced Warfare pardavimai buvo įspūdingi, štai Didžiojoje Britanijoje starto metu parduota daugiau šio žaidimo kopijų nei Titanfall, Wolfenstein ir Destiny kartu sudėjus. Tai be jokios abejonės atsispindi ir to. Didžiojoje Britanijoje Call of Duty Advanced Warfare pagaliau išstūmė FIFA 15 iš pirmosios geriausiai parduodamų žaidimų pozicijos. Futbolo simuliatorių pirmą kartą nuo jo starto nustumdamas ant sidabrinio laiptelio. Trečiojoje pozicijoje debiutuoja Football Manager 2015, kurio apžvalgą ruošiame ir mes. Steam'e reikalai panašūs. Pirmojoje pozicijoje Advanced Warfare, antrojoje vietoje debiutuoja Football Manager 2015, o trečiojoje atsidūrė The Binding of Isaac Rebirth. Įdomu tai, kad Civilization Beyond Earth žaidimas smuktelėjo į penktąją poziciją, nors praėjusią savaitę jam prognozavome ilgą istoriją didžiajame trejete. To priežastis aiškinomės ir savo parengtoje Civilization apžvalgoje, kurios nuorodą rasite video aprašyme. Štai taip, kol Activision džiaugiasi žaidėjų dėmesiu visame kame, jų konkurentai ruošiasi atsakomajam smūgiui. Tiesą sakant, net keista, kad į Destiny startą nebuvo atsakyta skubotų Mass Effect žaidimų, bet gal taip ir geriau. Ar žinote, kad prie BioWare prisijungia Halo 4 rašytojas, kuris padės kurti naujojo Mass Effect scenarijų? Šią savaitę BioWare pranešė, kad jų gretas papildys pagrindinis Halo 4 istorijos autorius Christopher Schlerf. Negana šios industrijos žvaigždelės, BioWare taip pat į savo tarpą prisiviliojo ir buvusi Epic studijos prodiuserį Chris Wynn bei Infinity Blade Dungeons dizainerį Ian Frazier. Manote viskas? Tikrai ne. Greta šių gerai žinomų industrijos vardų galime rasti ir Fabrice Kandominas, dirbusi prie Mass Effect 3, bei Joel McMillan. Visai nebloga industrijos žvaigždžių komanda, tiesa? Bet Activision irgi nesnaudžia. Neseniai pasakojame, kad PewDiePie aistra žaidžiant Skate iki šiol generuoja fantastiškus šio seno žaidimo pardavimus. Activision tai suvokė kaip ženklą, kad metas sugražinti Tony Hawk. Beje, apie tai riedlenčių sporto gerbėjams pirmasis pranešė pats sportininkas. Apie savo dalyvavimą kuriant naują žaidimą Tonys pačiulbėjo Twitteryje. Ar naujas žaidimas bus priskirtas kultiniai Tony Hawk serijai kol kas nėra aišku, bet atletas žada, kad senosios serijos fanai bus patenkinti. Savo laidose mes ne kartą kalbėjome apie žaidimų naudą smegenims. Panašu, kad mokslininkų tyrimai pasiekia vis daugiau žmonių, tame tarpe ir medikų, kurie ryštasi išmėginti žaidimus terapijoje. Reddit vartotoja publikavo savo vyro istoriją, kuriam teko ištverti net 11 smegenų operacijų. Šių operacijų metu vaikinas neteko dalies pilkosios smegenų masės. Jį kamavo dezorientacija, atminties praradimai, kurį laiką jis sunkiai bet pažindavo savo artimuosius. Vyrukas buvo didžiulis bandžiai gerbėjas, tad kartą jis įsimenė savo neurologui apie Destiny. Daktaras pasidomėjo žaidimu ir parekomendavo pacientui tiesiog įsigyti ir pažaisti šį žaidimą. Rezultatų ilgai laukti neteko. Kaip pasakoja Halo, o dabar dar ir Destiny fano žmona, virtuvėje vis pasiklystantis vyras žaidime iškart pasijuto ir žuvis vandenyje. Negana to, vos po savaitės reguliarių žaidimo sesijų, jis tapo pastebimai linksmesnis, dažniau išeidavo į kiemą ir ėmė siūlyti pagalbą namuose.
Ši mėla istorija pasiekė ir bandžiai darbuotojų ausis, tad jie destinį terapiją pasirinkusiam pacientui padovanojo virtualų šautuvą, gal kiek simbolinių pavadinimų Fate of All Fools. Kiti destinį žaidėjai šį ginklą galės išmėginti tik sulaukę vieno iš žaidimo atnaujinimų. Beje, savo gerbėjus pamalonino ir Microsoft, išleistas paskutinį šių metų atnaujinimas Xbox One konsoliai, kuriame netrūksta įdomybių. Tačiau taupydami jūsų laiką paliksime ištyrinėti jas jums patiems. Nuoroda į atnaujinimus rasite video aprašyme. Štai ir priėjome šios laidos pabaigą. Nuo kad jau visi kažką dalina, tai pasidalinsiu ir aš. Dėmesio, skelbiu praeitos savaitės nugalėtoje būgnai ir fanfaros Call of Duty Advanced Warfare versiją skirtą PC laimėjo Aivaras Narbutaitis. Arsenalas atnaujintas, susisieks su mumis Facebook arba elektroniniu paštu zaismo.dnr@gmail.com ir susitarsime, kaip galėsi atsiimti prizą. Na, o šią savaitę norime padovanoti dar vieną nerealią dovaną, kurio šiandien su savim neturiu. Vienam iš jūsų kitoje laidoje atiduosiu GTA 5 jūsų pačių pasirinktai konsoliai, naujos ar senos kartos konsoliai, bet ne PC versijai, nes ši išeis tik sausį, kada mes ko gero padarysim dar vieną konkursą. Tokį lankstumą dalinant prizus užtikrina baitukas. Neatsakyti neverta, kad prizas vertas pastangų, tad pasistengti tikrai verta, o laimėti galite kaip visada. Komentuokite YouTube kanale, parašykite, kurios konsolės versijos norite, dalinkite šią naujienų laidą ir visaip kitaip dalyvaukite žaismo DNR gyvenime. Tad tiek šiam kartui. Likite sveiki, nors ir oras atšalo. Iki kitos savaitės.